Birželio 10 dieną Lietuvos mažojo futbolo rinktinė pasaulio mažojo futbolo čempionate ruošis kovai dėl medalių, tikimės, kad dėl pačių aukščiausių vietų. Bet tuo pat metu, Birželio 10 dieną, Turkijoje, Stambule, susitiks dvi pajėgiausios UEFA čempionų lygos komandos. Kas šiais metais taps UEFA čempionų lygos nugalėtojai? Manau, turėtų susitikti AC Milan komanda ir Madrido Realas. Nesu AC Milano fanas, bet norėčiau, kad laimėtų šį komandą vien tik tai dėl to, kad buvusi komandų draugas būtų žaidęs prieš čempionų komandą. Deivido Gineičio brolis Gidas. Manau, kad City. Laikas jiems laimėti. Manau, Haalandas irgi to nusipelnė. Gerą sezoną turi. Tai manau, kad City. Dabartinis vienas iš pusfinalių būtų buvęs geras labai finalas. Kuris? Manyčiau, Madrido Realo ir Manchester City. Šitos dvi komandos yra vertos tikrai finalo. Ir manau, kas laimės šitą pusfinalį, taps čempionais. Tikiuosi ir manau, kad šiais metais atėjo laikas, pribrendo pagaliau tą trofėjų įsidėti į Man City muziejų. Kas bus Man City varžovai, kam teks pralaimėti Čempionų lygos finalą? Manau, Intero Milanas. Kodėl? Nu, tiesiog taip, tokia nuomonė. Taip manau. Kažkaip manau, kad finalui labiau pribrendus gal yra Inter komanda. 2-0. 2-0 laimė Manchester City. Taip. Turėtų baigtis nulinėmis lygiosiomis rungtynės. Ir tada po 11 metrų baudinių Milanas švęs pergalę 4-2. Manyčiau 3-0. Ir kas muša tuos 3 įvarčius? Argi... Haalandas porą. Porą. Ir vieną palikime. Porą ir Faudenas gal koks. Ačiū. Justinas Zagurskas, štai taip viskas sudėliojo lentynas. UEFA Čempionų lygos finalas, Manchester City, Milano Inter, 3-0. Du įvačius muša Haalandas, vieną Faudenas. Bravo, ačiū labai.